Taigi, na kągi, skučiuosi, su jumis sveikinu Saldus Miškutis ir šiandien epizodo, kai mat mes esam archipelagui, velkiausim ir jau starką trofėjų pagal. Tai jo, kelias minutės kaip čia velkiauju, jau turim pagavę trofėjinę žuvę, jis yra tikrai neblogai. Tik tai dabar va iš karto pasakau, kad tikrai nekoks oras yra. Tai va, 16 šilumos plus saulutė, bangos, nu, nėra mažos labai. Bet dar tokios, kur normaliai velkiausi, čia 6 metrų dar viskas galima sakyti normaliai, bet va, jau turim trofėjų, nedaug pagaužiau, čia matydavo ilgą pertrauką padariau nuo arčių velkiavimo, tai va, tą progą trofėjų gavau, kas labai nuostabu, jau va, virš 100 silverio turiu vien su tuo starkienzu, tai va, šiandieną esam 27 lygio šmelpyje, Ladogo archipelago, patarčiau eit kaip būna šalčiau, dabar yra, sakyčiau, biški per šiltą gauti čia šitam žemėlapį, bet aišku, tikrai galima bandyti, kodėlgi ne. Tai va, nu, matot, bandau ir starką trofėjų pagauti, tai kivimas nelabai tenkina, bet žiūrėsim, kaip vėliau bus, tai va. Žemėlapyje velkiauju 13 metrų dobėjai, štai čia va, prie pat spono, tai būtų E4, F4, štai čia va, ir štai taip va, žodžiu, tiesiog va, ratukų sukam per šitą dobę. Tai va, žiūrėsim, kas čia gero bus, kad čia gero pagausim. Jau viena žuvis nebloga. Ladoga, salmonai, zanderiai iš tam spote, taipogi Atlantic salmon pasitaiko, turim dar vieną žuvį, čia markį visikriausiai. Gerai, tai pamatysim, kas čia starkis visikriausiai. Arba ladoga. Jo, ladoga, o, gerai. Nu va. 4,4 kg, super, galim užsimest, pam. Nu va, nebloga. Tai va, žvejosiu šiandieną su Lurik sistema, naudosiu šiam kilų valą, kodėl tiek daug kilogramų naudoju, tai dėl to, kad paudelis irgi daug kilogramų, tai kad galėčiau paklinti, jeigu iškirptų eršketas, bet aišku, miškirė mano matot 125 kilų, tai čia biškita, nu, tokia galima skaiti silpnesnė dar, o tos kitos iš viso matot 102 kilogramų. Tai va, šiam kilų valas, 5 kilų fluorocarbon padėlės, žinokit, ar čia palaugau, ką galiu pasakyti žuvį, visiškai nėra labai skirtumo. Pavyzdžiui, Vilkovė, kokioj tungus, kai ten žuvis labai atkreipė dėmesį, kiek ten svorio, tas padėlės, kiek kilogramų daiko toliau, o čia visiškai nusispėt. Tai va, galbūt ant 5 gali, 27 ir galima sakyti, kliovas bus tas pats, tai dėl to ir naudoju, kad irgi nepaklin galima, tai vis tiek daug lengviau žvejoti yra. Tai va, fluorocarbonas naudoju šiam comu, dėl to nes padidina šansą pagauti trofėjų, bet jeigu naudoju 60 cm, tai žinokit yra didesnis šansas, kad turis nutruks. O mažiau cm padėlis būtų mažiau šansų pagauti trofėjų, bet daugiau šansų, kad turis nenutruks. Tai va, šiaip, dar vienas va lyg trautas čia markeris, šitų irgi čia šitam spote pasitaiko. Galim greit nueiti į vyklį Atlantic Salmon, jo mat, va, 2 yra pagauti, Hijacker Slim 9SP00, tai yra čia tas pats masalas, kur mes šiandieną žvejojam. Kabliukai, aišku, pakeisti ir patarčiu tikrai jum pasikeisti į šituos, tai yra Zenith Etalon Treble S2-0, patys geriausi kabliukai, kainuoja gal 9 silverio, nėra labai brangus, 8-9. Nu, kaip kabliam, nepasakyčiau, kad pigus yra, bet superingi tiesiog kabliukai, tiesiog nuostabus. Tai va, visada aš juos naudoju ir labai gerai veikia. Man dar vienas žuvis, gerai, ir ką mesgi čia turėsim, toj pamatysim, bus koksai ladog arba tarkiukas, gal leka kokia, lekas dar nepagauju, ne, nepanašu, kad bus, tikriausiai ladoga, ne, atlantikas, oba, lašyša, 6,7 čia markeris dar plus, ok, not bad, sakyčiau, galvojau, kokie 3 kilai bus, bet ne, net 7 beveik, tikrai neblogai, ant visų miškirių, viskas tas pats uždėta, kai matot, yra, starkis irgi va, Hijacker Slim 9SP00 ir užkibo beveik 11 dienos, tai, nu, galima sakyti rytas ar buvo vėlyvas, bet ne naktį, ne ryte, ne vakare, nu, jau taip maždaug tarp pietų jau. Tai biškai nustebino irgi, nes tik jau visiškai trofėjos pagaut. Taipogi, archipelagoj trofeinis starkis nuo 8 kg eina, čatas yra 2 kg, Liktrautas trofėjus yra 10 kg, čia markeris yra 1,8. Ladoga čatas eina nuo 2 kg, kažkas tokio turėtų būti. Trofėjus yra 14 kg, tikrai žinau. Tai va, lideka, čatas nuo 3, trofėjus 12, Atlantikas, čia markeris eina nuo
penkių, man rodos, lyg ir ar šešių, man rodos, lyg ir penki, bet trofėjus yra 30 kg. Tai va. Atlantika tikrai sunku pagauti trofėjų, ką galiu pasakyti. Nėra lengva. Atsimenu, pats nesenai dar pasigavau. Nu, jau laiko praėjo, man rodos, čia buvo rugsėjį. O, dar nulandoka, žiūrėk, čia Merkuris, va dar viena žuvis. Rugsėjį, man rodos, lyg ir buvau pasigavęs nulandokus du trofus turiu ir Atlantikus šiaip du turiu trofėjus, vieną valkoju, bet čia buvo seniau. Trofėjus 20 kg buvo. Va, 4,5, dar vienas nulandoka. Nu, matot, kliovina tikrai neblogai. Ir vien čia atmarkiai, ką mes mė, nei vieno mažiuko dar nepagavau. Kas mane labai tenkina kol kas, bet aišku dabar vidurys dienos, plius saulutė. Tai gali nekaip būt, tuoj prisikalbėsiu tikriausiai. Tai va, pats geriausias laikas, jeigu šitų, tai sakyčiau yra Velkiadva. Štai šitą dieną, po 2 dienų, tai kai 14 šilumos ir rodo lietų. Šiandien rodė irgi lietų, lijo, kai atėjau, tik nuvažiavau iki spoto, nuplaukiau. Ir iš karto baigėsi lietus, o taip tai va. 12 šilumos gerai yra, 14, virš 15, 16 jau žinokit nepatariu žiūrėti, jau yra labai šilta kaip arčipelagai. Tai va, kuo šalčiau, tuo geriau, ką esu pastebėjęs, dažniausiai labai gerai būna, kai yra bangelė, va kaip dabar 5 metrai, su 5 metrais dar lengvai velkiaujat, ten ta banga neneša jūsų labai, taip toliau ir, nu, būna, kai didelios bangos, kad net neplaukiant ten tų 3 km per valandą, taip masalas nedirba, kaip jisai turi ir taip toliau. Tai su penkiom viskas normaliai ir šiaip žuvis geriau kimba, kai biški banga yra, ne tai baidosi matyti taip toliau. Tai va, taip tai geriausia būna irgi kaip apsiniaukę, lietus lyja, audra aišku, kai būna, tai jau ir bangos tada pakyla. Audros nelabai aš mėgstu audras, arčipelagai bent jau, bet nu, kai būna, tai jau būna, jau nieko nebepakeisi. Jo, šiaip šitie mastai dar yra taipogi iš Tackle Store parduotuvės, tai labai patogus dalykas. Ir vien žodžiu, nereikia nei gamin, nei nieko, tiesiog nusipirka, gal 30-40 silverio kainuoja, tai palyginus tikrai neblogai. Ir kitas dalykas, ką norėčiau pasakyti, arčipelagui visada atėję nusipirkti dar vieną bilietą, turėkit visada vieną atsarginį, būtinai. Ir su to vienu atsarginiu, jeigu kabintumėt kokią didesnę žuvį, galbūt, nežinau, ten kokią Atlantiką didesnį kabinsit, galbūt Baltiką, eršketą, tipo, taip toliau ir reikės to bileto, tai visada turėkit, jūs niekad nežinot, kas gali užkipti, aš pats turiu nusipirkęs, man atrodo, kalnai pėdų. Arčipelago, to pasižiūrėsim, 1, 2, 3, 4 netgi biletus turiu, žiūrėkit. Netgi 4. Tai va. Tame ir esmė, užsipirkęs esu, jeigu kažką didesnį kabinčiau, nes, nu, niekad nežinai, čia neprognozuojamas. Tai arčipelago yra, ką galiu pasakyti. Visad gali ramiai ramiai žvejot, puh, kai kals kokių 100 kg erškėtis ir trauksi ten valandą, pusantros kokios. Tai va, vien žodžiu, gaudu toliau, žiūrėsiu, kad čia gerą pagausim. Tikriausiai susitiksim, jeigu kažką geresnį kabinsiu, o šiaip tai pažvejosiu visą valandą, naktį pražvejosim, taipogi tikriausiai, manau, vis tiek bilietukas ir taip toliau. Tai va, dabar gaudom ir stebim, kad čia gerą Nu, jau pagausim. yra vakaras, po biškį temsta, temsta ir kliovas gerėja, gerėja. Biškį dieną primes buvo, bet va, va, vėl kimba ir dar kol kas visai neblogo žuvis, nu, apart šito. Bet va, ir Atlantika dar vieną pagau, jis ir yra visai neblogai, sakyčiau. Galim užsimest, pam, tai va. Taipogi, ant spiningo aš naudoju klipą, šiaip čia nėra visiškai būtinas dalykas, bet na, tiesiog aš jau dažniausiai taip pat čia palagui darau, tai 15 metrų naudoju, jeigu kas norite irgi pabandyti. O taip, tai jeigu galite su kokiu Model One, ten Superloot ir taip toliau, nu, Barakuda, tai nu, galima sakyti, gali daryti full castą ir tiek pat užmėsit kaip su klipu. Tai va, nu čia aišku, kiekvieno pasirinkimas. Aš kai Ultimas turiu, tai šitos meta tikrai labai neblogai. Tai klipą dėl to ir diduos, nes va, su šituo tai galiu 30 metrų spėjau užmest. Tai va, nes čia vis tiek nuo 7 iki 30 gramų, tie tai jau nuo 15 gramų eina iki 7, rodos lyg ir. Tai va, štai jo, nuo 15 iki 7. Tai va, nu vien žodžiu. Žvejojam ir eisim neužilgo parduoti žuvį. Pasižiūrėsim, jei čia bus tas silverio ir Nu taip va, toliau. Atvykau į spawną. Aišku, pilnos valandos nepažvejojau, 37 minutės. Ir uždirbom 637 silverio. Tai sakyčiau tikrai neblogai, nes pilną valandą tikrai dar nežvejojau. Kaip matot, vis tiek naktis, taip toliau, bet, nu, sakau, būtų tikrai daug geresnis rezultatas, jeigu būtų oras geresnis, nes dabar oras palyginus tikrai nekoks yra šiuo metu, tai jeigu bandysite, tai patarčiau biškį geresnio oro palaukti, nu, nebent jau neišeina sulaukti, taip toliau, bet tada jau jo.
meduos starkį dar kafe prizuosim, o 60 silverio, dar unaldeką, dar 50 silverio, nu tai va 110 silverio su kafe. Nu okei, okay. To pasižiūrėsim dar kiek čia gausim tada. Ir... Nu va, dar 600, nu kažkur 700 silverio per nepilną valandą, tai tikrai neblogai sakyčiau, tai galim prizuoti žuvį. Tai va, ir šiaip šitam epizodui bus tiek, ačiū kad žiūrėjot, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuko ir susimatysim kitam epizode. Iš vyno ir iki.